своей передачи. Сейчас напишу. Labas vakaras. Gal kažkas čia ateikit, biškį, nes šitų šitai. Jak samolot. O, žymiai gerai. Labai smagu jūs visus čia matyt. Labai džiaugiuosi, kad atėjot. Kad kažkiek žmonių pavyko atmušti nuo mumitrolio. Nes konkurencija labai stipri. Pradėsim nuo pasisveikinimo, daina bus rusų kalba. Здравствуй, это я. Prisistatymas, vadinasi Krapyva. Šitos dainos buvo gal 3 variantai. Dabar pakrosim galutinį, kuris buvo įrašytas, yra visur YouTube'ose, SoundCloud'ose. Su šitą dainą buvau konkurse Rusijoje, Zoltoj golas Rasy, ir gavau tokį asmeninį paskatinimą iš labai žinomo žurnalisto muzikinio, Sergejus Sasėdov, jisai asmeniškai priejo, paspaudė ranką, pasakė, varyk mergaitę. Завидуй себе. скучно мне одной вполне. Поющая, но зачем я тебе? Угадай скорость моих мыслей, угадай цвет моих снов, угадай вкус моей жизни, угадай запах этих слов, запах этих слов, запах. Сомнения, твои окровения и до дурения ты спорить готов. Забудешь ты свои мечты, скажу тебе, не властно бровь. Угадай скорость моих мыслей, угадай цвет моих снов, угадай вкус моей жизни, угадай запах этих слов, угадай скорость моих мыслей, угадай цвет моих снов, угадай вкус моей жизни, угадай, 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 угадай. Скорость моих мыслей, угадай цвет моих снов, угадай вкус моей жизни, угадай запах этих слов, запах этих слов, запах этих слов, запах этих слов, запах. To buvo autorinė daina mano kūrybos, Aurimo aranžuotės, kažkiek prisidėjo. Dar mūsų lietuviška daina, labai graži, visi jie gerai žino. Žolės, o gal slystu nuo kovos jūro sūdra. Vėjas susitaikė, gimsta šiluma iš lėto. Nesvarbu, kad naktį dar šalą, tau gražu ledyninė žemė sušyra. Paukščiai bunda, mes užmiegam, mes su tavim turim naktį drąsos įsiklausyti. Kalba tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn, kas brangų nebijot apkabint. Mes su tavim turim naktį drąsos įsiklausyti, kalba tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn, kas brangų nebijot apkabint. Savaičių, kol užmiega saulė, tekina. Bėgau link tavęs, nebėr sapne apgaulės akyse. Ilgesio mėnuliai, nuo kurių vanduo liepsnoja, tau gerai, nes dar nebuvom susitikę. Mes su tavim turim naktį drąsos įsiklausyti, kalba tamsos, lipt stogais ir žiūrėt žemyn, kas brangų nebijot apkabint. Mes su tavim turim naktį drąsos įsiklausyti. Vėliau kažką lietuviško pagrojame. Dabar bus labai gražiai lenkiška daina. Viena iš tau mylimiausia. Rusiškai rašančio įžymaus kompozitoriaus ir kūrėjo Bariso Iskakovo, kuris parašė apie 10 dainų moteriškam vokalui ir kreipėsi pas mane, kad gal norėsi kažką įrašyti iš tų 10 dainų. Tai mes bendrai rašėm 2 dainas, labai gražias. Šiaip jis yra labai įdomus žmogus. Daug parašęs yra muzikos filmams, Rusijos serialams, taigi, nu, žinomos tam tikram rate. Bet tai vertinsim toj, ką jisai sukūrė. заставив все сначала начать. А волны так крутые, а дали так пусты, как неизбежности печать. Тонет во тьме моя, и не найти никак свет среди острых скал, что каждый искал. Жестокий океан несет меня от суши, пронзая ветром душу и кровь. Но я останусь вместе с удачей и надеждой, свободу обретая вновь. Тонет во тьме моя, и не найти никак свет среди острых скал, что каждый искал. Visi kažko siekia, kažkur veržiasi, bet ir kiekvienas tie savo tikslo ir savo kažkokiu noru irgi linkęs judėti. Ir linkiu visiems judėti. Nereikėtų nieko, ne, o saulė. Aš laikyčiau ją savam delne, jei pasiekčiau saulę. Būk manam delne, saulė tolima. Nepaliečiama, reikia man tavęs, taip kaip niekada. Degini mane, anksčiau saulė, nereikėtų nieko, ne, o saulė. Aš laikyčiau ją savam delne, jei pasiekčiau saulę, nereikėtų nieko, ne, o saulė. Aš laikyčiau ją savam delne. Aš matau tave auštančiam ryte, pievų rasoje kalbinu tave. Pasilik čia, prisiglausk šalia, mano mylima, saulė būk mana, jei pasiekčiau saulę. Aš laikyčiau ją savam delne. Šitos tai žinoma šitą dainą labai gerai. Viena geresnių lietuviškų, bent jau man tinkančių. Kita daina bus mano kūrybos. Šitą dainą praeitais metais laimėjo tokių apdovanojimų konkurso, kaip čia pasakyti, nežinau. Tonna Awards buvo apdovanojimai paskelbti 3 Baltijos šalyse. Dalyvavo atlikėjai ir kūrėjai, kurie kūrė rusiškai. Aš buvau nominuota kaip geriausia atlikėja. Visos dainos turėjo būti autorinės. Nu ir galiausiai po tų visų peripetijų aš laimėjau People Choice, tai yra žiūrovų simpatijas šitą dainą. Nes internetinė atranka buvo viena, o paskui ten dar susidėjo balsai, ir galiausiai pirmą vietą išvežė į Taliną. Nu, bet aš gavau, ką gavau. Labai džiaugiuosi, kad buvau išgirsta per visą Pabaltį ir žinomesnė gal tapau, nežinau. Kažkiek atsirado koncertų Latvijoje. Mes su Aurimėliu pakeliavom, tai buvo labai smagu. Bet daina labai asmeniška, tai nepykit, aš taip į save biškį išeisiu. На закате дня, вспоминай меня, Это я, и твоих следов тоже я. Не забудешь ты никогда. Не теряй меня, вспоминай меня. Вспоминай меня на закате дня, вспоминай меня на рассвете дня. Это я, впереди идущая, за собой зовущая я. Борисом Пятовка, как манок. Ромарит на мол. Кричу, кричу, кричу. Dabar bus dar viena labai graži lenkiška daina. Aš visą laiką ją dainuodama galvoju apie savo mamą, kuri visą mano vaikystę naudojo man vieną žodį – prandzai. Tai yra greičiau. Aš tokia pakankamai lėtas vaikas buvau, ne super greita, aišku, bet žinokit, su metais supratau, kad kiekvienas turi savo ritmą. To mes skiriamės, to pasaulis yra gražus, kad mes skirtingi. Ir kartais norisi mamai pasakyti, mama, palauk, neskubėk, pagyvenk. Mergaitės galim pašokti. Dievačiai padansuoti. Niech ktoś zatrzyma wreszcie świat. Ja wysiadam na pierwszej stacji teraz tu. Niech ktoś zatrzyma wreszcie świat, bo wysiadam. Przez życie nie chcę gnać bez tchu. Jak w kołowrotku bezwolnie się kręcę, gubiąc wątek dni. A jakiś bies wciąż powtarza mi prędzej, a życie przecież po to jest, żeby pożyć, by spożyć siebie, żeby czuć. Bo życie przecież po to jest, żeby pożyć, nie w kołowrotku pęknie nic, pęknie. Niech ktoś zatrzymał wreszcie ślad, bo wysiadam na pierwszej stacji teraz tu. Niech ktoś zatrzymał wreszcie ślad, bo wysiadam, przez życie nie chcę gnać bez tchu. Będę tracić czas, szukać dobrych gwiazd, gapić się na dziury w niebie, jak najdłużej kochać Ciebie, na to nie szkoda mi zmierzchów, poranków, dni, nocy. Jak w kołowrotku bezwolnie się kręcę, gubiąc wątek dni. A jakiś bies wciąż powtarza mi prędzej, a życie przecież po to jest, żeby pożyć, by spytać siebie, mieć czy być. Bo życie przecież po to jest, żeby pożyć, nie w kołowrotku. planetą. Jo, dabar bus, o dabar jau mūsų bendros kūrybos daina. Ja. Mano kūrybos Aurimo aranžuotės. Kai grojam, tai žmonėm patinka, norisi šokti, tai jūs irgi nesidrovėkit, galit patrepsėti kojytę, nežinau. Mano kūrybos, jo, lietuviškai, kaip mes juokaujam apie nelaimingą meilę gitaristui. Pajuojam. beviltiškas vagis, buvai toks nepastovus, bet žaizdus jau užgis. Išbraukiau kaip posmą iš eilių, sukarpiau jau tuziną stygų. Sudraskiau aš priekaištų grandis, ir žinau, aušra mane išvis. Išbraukiau kaip posmą iš eilių, sukarpiau jau tuziną stygų. Sudraskiau aš priekaištų grandis, ir žinau, kai laukia ateitis, ta tolima kelionė, kitam gale kablis. Jau batai apdulkėja, bet plaka dar širdis. Nenorama esu gal, o gal gyva viltis. Išbraukiau kaip posmą iš eilių, sukarpiau jau tuziną stygų. Sudraskiau aš priekaištų grandis, ir žinau, aušra mane išvis. Išbraukiau kaip posmą iš eilių, sukarpiau jau tuziną stygų. Sudraskiau aš priekaištų grandis, ir žinau, sukarpiau jau tuziną stygų. Sudraskiau aš priekaištų grandis, ir žinau, aušra mane išvis. Štai tokia daina. Nes dainai jau apie 10 metų Jėzus Marija yra. Sunku patikėti. O dabar bus daina rusų kalba. Mano labai mylimos atlikėjos Zemfyros. Странно, трамваи не ходят кругами, а только от края до края. Еще молодая весна пытает мимо созвездий запруженных улиц, на первые крылья вернулись. Еще не проснулись и все туда же, а в забытом тобою отрезке мне все было ноль. И все интересно, и на забытой тобою фотке минус тусовая и вечное лето, а в забытом тобою отрезке мне все было ноль. И все интересно, и на забытой тобою фотке минус 140. Ужас, помнишь? Да нет, нифига ты не помнишь. А мне же не подростки, а в забытом тобою отрезке мне все было ново, и все интересно, и на забытой тобою фотке -140 и вечное лето. А в забытом тобою отрезке мне все было ново, и все интересно, и на забытой тобою фотке -140. Ужас! Странно, трамваи не ходят кругами, а только от края до края. Еще молодая весна пытает мимо созвездий запруженных улиц, на первые крылья вернулись. Еще не проснулись и все туда же, а в забытом тобою отрезке мне все было ново и все интересно. И на забытой тобою фотке -140 и вечное лето. А в забытом тобою отрезке мне все было ново и все интересно. И на забытой тобою фотке ужас. Хочу. Galvojam dar kokią darom, ne? Darom, jo? Darom. Gerai, pertrauka. 15 minučių parūkyt. Arbatos ten yra, tualetas, kam kas rūpi. Tekstas buvo vyriškas, aš jį perkuriau moteriškai. Nu, jisai ukrainietiškas, bet perkuriau. Gerai, pradedam. Vadinasi, nepytaj. Neklausk. Neklausk. Не питай, де була, коли тобі було так солодко, де була, коли тобі ось так незаймано, підіймали вище неба, тільки сам на сам, хіба не там, просто мені. Не питай, чи бувало так, що не могла заснути там. Я стояла і дивилась, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Бо так завжди, просто мені. Мне так хочется. dać swój głos. Proszę. Taip, sekanti bus vėl mano mėgstamos Zemfyros daina, biški gal judresnė, vadinasi Rumba. Todėl Primėlis man padarys muzikėlės įdomesnės. Bariso Iskakovo, kurio mes įrašėm. Šita daina buvo viena pirmų mūsų įrašytų ir surinko labai daug peržiūrų YouTube, nes jinai buvo parašyta kartu su poetė Liubov Antonova, kuri yra poetesė, kuri yra žinoma labai, irgi tam tikrose ratose. Bet jinai išleidus ten milijoną knygų, daug prikūrus ir va čia buvo toksai kūrybinis procesas su Borisu. Pažiūrėkime jų pagimusi kūdikį. Ostrov надежд, меж островов, звездных морей, а у наших Червоний полоска, ты и я тратим время зря. Мы изгнаны из рая, я и ты, за гранью пустоты, любовь свою теряя. Остров надежд меж облаков, явью и сном, знать бы мне об одном, тают следы не безвозвратно. Остров надежд примет обратно. Остров надежд меж островов, явью и сном, знать бы мне об одном. Остров надежд примет обратно. Остров надежд примет обратно. Wow. Dabar bus daina Aurimo kūrybos, pilnai Aurimo kūrybos, vadinasi Marionetė. Mes neturim teisės dabar jos niekur rodyti, kažkur tai dėti, jinai yra jau rašyta, bet šiuo metu jinai dalyvauja tokiam konkurse lietuviškos dainos, pagal konkurso sąlygas. Mes negalime skelbti iki sausio 13. Tada praeis pirmas etapas ir bus aišku, ar mes praėjom toliau. Jeigu praėjom toliau, tai tada girdėsit per radijas, galėsit už tą dainą balsuoti, mus palaikyti, bus labai smagu, bus rotacijos šitos dainos. Ane? Gausi autorinės. Tai va, bet šiandien mes nusprendėm ją jums pristatyti. Nu, jeigu išgirsit per radiją, kad žinosit, kad čia mūsų. Ne? Galva pasuk, ranką pakelk ir visiems šipsokis gražiai. Visi myli tave, visi ploja tau, kol spektaklis nepasibaigs. Hua! ir visi pamiršo tave, bet širdis dar gyva, juk tu gali mylėt. Stebuklingas mago rankas. Vaidina šoka kaip gyva marionetė. Plonom virvelėm surišta marionetė. Norėtų viską nutraukt marionetė. Čia aš jaukiuosi savo, bet čia Aurimas įsikvėpė po mūsų apsilankymo televizijoje. Kai sudalyvavom, mes vieno kraują iškart įsikvėpė, parašė tokį tekstą, žudantį tiesiog. Marionetė. Tai dabar bus vienintelė angliška daina mūsų repertuarė, mano labai mėgstamos grupės Roxette. Jo. Daug yra labai gražių dainų parašyta, jų dainuota. Sakiau visą laiką, jeigu dalyvausi Eurovizijoje, tik va šito autoriaus dainą, jeigu man parašys, man dalyvausi. Ane? Geruleška, ne? Užtarnauta. Dar viena daina, kurios niekur negrojom niekad. Muziką parašė mano geras draugas Jonas Čepulis. Jisai tą dainą įrašė su Neda Malūnavičiūte. Bet aš sukūriau rusišką tekstą, Jonas man atidavė savo muziką ir sako, jeigu nori, nu tai davai grauk. Tai mes pabandėm kažką padaryti, to išgirsit. Nes šiaip jinai niekur negrota ir dar nedarašyta, neįrašyta iki galo, nors šiaip rašom ją procese, ane? Солнечным утром проснусь у тебя на плече, не будет свободной минуты послать мои мысли тебе. Реальность, реальность это или сон, дыхание, дыхание были в унисон. Проснешься, как всегда, возбужденный, не будет секунды сказать, как мне эта спешка противна, сумею тебе показать. Реальность, реальность это или сон, дыхание, дыхание были в унисон. Jei pavyks, tai bus pasakiškai. Dabar dar viena lenkiška daina bus. Šita daina buvo atlikta Eurovizijoje. Lenko atlikėja Anna Marija Jopek. Važiavo su ją, nepasakysiu keliantais metais, 90 kažkuriais. Labai graži daina, bet aišku niekur nepraėjo, kaip visada Lenkija, ten Lietuva kažkur gale. Bet daina tikrai labai graži, bet ne eurovizinė tikrai. Nes per daug prasminga, ten reikia biški tokių paprastesnių, kad galima būtų pašokti. Traleliuškų. Kaip ten buvo? Verka Serdziučka geriausia. Tai va, galiu pakalbėti dar. Su šita daina aš praėjau castingą Lenkijoje. Ir dalyvavau tokioj programoj lenkiškoj televizijoj, Pagrindiniai vadinosi Šansą na sukces. Tai buvo labai graži laida, kurioje aš sudalyvavau, turėjau interviu, susipažinau ten su jūra žmonių, pamačiau, koks yra lygis centriniai Lenkijos televizijoje ir dabar galiu palyginti su mūsų. Ir aišku, labai liūdna ir graudu. Ant kiek ten viskas yra cool, ne? Nade mną niebo, przede mną sad, jabłek zielony, zapach i smak. I wszystko proste tak, trzeba żyć najpiękniej, żeby oszukać czas. Trzeba żyć naprawdę, żyje się tylko raz. Trzeba żyć. Zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, ściną myślącą wśród traw. Ale jestem iskrą i wiatru powiewem, sługą świata, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która przyścignąć chce czas. Ale pragnę wyśpiewać, że trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać czas. Trzeba żyć najpiękniej, żyje się tylko raz. Trzeba żyć za chwycie, marzyć, kochać, jeśli trzeba czas oszukać, żeby naprawdę żyć. Jestem piasku, ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, ściną myślącą wśród traw. Ale jestem iskrą i wiatru powiewem, sługą świata, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która przyścignąć chce czas. Ale skończy się droga, życie i sny. Jestem piasku, ziarenkiem w wstydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, ściną myślącą wśród traw. Ale jestem iskrą i wiatru powiewem, sługą świata, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która przyścignąć chce czas. Bet nelaimėjo. Dabar bus daina rusų kalba. irgi vienu iš mano mylimų atlikėjų, Dianos Arbeninos, vadinasi Katastrofičiski. Paklausom, pagrojam. To jau Aurimui reikia biškį laiko pasiruošti. Šitą dainą visą laiką galvojau, kad yra apie meilę. Ta tokia prasme vyro moters meilė, kad jai ten trūksta. Bet pasižiūrėjus klipą, kuriam pavaizduoti yra vaikai, tai labiau supratau, kad čia apie meilę vaikų tėvam, kad trūksta, tėvų visą laiką nėra namuose, jie visi skuba, lekia, o vaikam katastrofičiškai nehvatает šilumos, gal dėmesio, nežinau, jums geriau žinot, kol nusikaltė prieš vaikus. Jaunas artistas. Где-то есть корабли священной земли, соленые губы твои, катастрофически тебя не хватает, не жгу электричество, но не попадаю я в воздух толчками и пульс натрещет та-та. Бьет в переносицу, я знаю, все знаю, но катастрофически тебя не хватает, мне катастрофически тебя не хватает. Где-то есть корабли священной земли, горячие губы твои, мы срослись плавниками, мы срослись плавниками, мы срослись плавниками, канзе выползают на отмель, чтобы в лед задохнуться, чтоб недолго по краю умираю. Катастрофически тебя не хватает, мне жгу электричество, но не попадаю я в воздух толчками и пульс натрещет та-та-та. Бьет в переносицу, я знаю, все знаю, но катастрофически тебя не хватает, мне катастрофически тебя не хватает. Мы срослись плавниками, камикадзе, выползают на отмель, чтобы в лед задохнуться, чтоб недолго по краю умираю. Катастрофически тебя не хватает, мне жгу электричество, но не попадаю я в воздух толчками, пульс натрещет та-та-та-та-та. Бьет в переносицу, я знаю, все знаю, но катастрофически тебя не хватает, мне катастрофически тебя не хватает. Где-то есть корабли у священной священной земли, соленые губы твои. И вам за потанцовку. Красоты. Dabar bus mano antroji lietuviška daina, mano kūrybos. Muzika yra Lenkų kompozitoriaus, tekstas yra mano, aranžuotė tavo turbūt. Ne šita? Kokia nuo tada? И не попадают, что тоже бывает. все потемнели, пожухли те розы, вызвали слезы и надоели ненужная проза из-за мороза. Будет ли белая, а я улыбаюсь, чему и стараюсь, и волосы целые. До свидания! Если вы не устали, ну, конфетка, там, пироженка в конце, и вишенка на тортик. Вишенка на тортик в конце. Кто по moteriškam vokalui Zemfira adaptavo, dėl to man irgi patiko. Ačiū labai visiems, kad atėjot. Labai netikėta daug žmonių. Ateik. Aš nedainuosiu, nepergyvenu. Esposito. Noriu kažką pasakyti. Aš noriu pasakyti, nes tu mėgsti sakyti, aš žinau. Ir moka ir tavo metamorfuotės mums labai patinka, o tau jos labai tinka. Nuo mūsų gražios moterų kompanijos tavo pažįstamų. Labai dėkojam. Ačiū jums labai. O, Lietuska, oi, tu geriau. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū. Kai rašysim albumą, mes būtinai visus pakviesim į savo albumo prezentacijos koncertus. Aišku, tai nebus tokia maža jauki salė, jinai bus tikrai didesnė, tikimės didesnio bando ir ta prasme, kad bus dar gražiau. Tikimės žadam tobulėti ir augti toliau, ane, Aurimėlė? Su manim buvo begėdiškai talentingas Aurimas Driukas. Jis groja milijonė. Taigi mes grupė AH-13, nepraleiskit mūsų koncertų, lauksim iki susitikimų. Tikiuosi tikrai, ačiū. Не надо было.